Hello. The aim of today's lesson is to learn some phrases which might be useful for you. Šios dienos tikslas išmokti frazes, tik išmoksite kai kurių frazių, kurios galbūt ateityje jums pravers. How much is this, please? How much is this, please? Kiek tai kainuoja, prašau. It's 3 pounds, 3 svarai. Which way is the castle, please? Į kurią pusę eiti, kad rasčiau pilį, arba kuriuo keliu eiti į pilį. It's that way, tuo keliu. Which way did Mandy go? Kuriuo keliu nuėjo Mandy? She went that way, ji nuėjo tuo keliu. Taigi jums reikia išmokti tas frazes, suprasti, ką jūs reiškia, mokėti paklausti ir atsakyti, bei nepamirškite atlikti pratybų užduotis, kur reikia frazes surašyti į tinkamas vietas. So good luck in learning. Bye.